Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Utenos. Rungtynės, kurią pristato Unika ir Lietkabelio Juventus, o pagal rungtynių šeimininko vardą Juventus Lietkabelis. Bet kenčia dėl centrų lėtumo Juventus gynyboje. Čia greita ataka ir tritaškis greitajame puolime Paulius Valinskas, beje. Improvizuoti prieš jį Martynas Gecevičius, apibėga legionierius Gecevičius. O, Žygimantas Skučas. Žygimantas Skučo kovingumas irgi yra tai, kas žavi krepšinio gerbėjus. Bryantas Crawfordas iš toli. Ir tikrai negali pasigirti. Oi, koks Crawfordo perdavimas. Skučas išveda į priekį. Stoja, netgi stovėdamas sugebėjo suklaidinti varžovą. Tačiau niekas neskuba prie paties Gyčio Masiulio. Rukauskas suteikia jam šiek tiek erdvės ir Mindaugo Kupšo tvirtas Vykčio. Atrodo, kad galėtų versti kamuolį su mėsomis arba štai taip blokuoti su tuo Vykčiu Marina Maričiu. Antrą stogą gauna Marina Maričiu šiandien, o čia taškai su pražanga. Džemelas Artis iš šias rungtynės stogus. Jau nebereikėjo perdamo, reikėjo jau minalės jau pačiam mesti sudėtingą situaciją. Ir šešiais taškais. Ir jis šiandien ryškus buvo ypač pirmajame kelinyje. Dabar pataiko iš trijų taškų zonas ir Gyčio Masiulio gerai. Martynas Gecevičius, labai staigus metimas. Na ir štai, Martynas Gecevičius tikrai dar įsirikiuoja gynyboje svečiai. Gecevičius iš toli per Valinską. Bingo, kaip pasakytų kolega Linas Kunigėlis, šiandien retai vos trys metimai, iš kurių du taiklus. Kas čia dabar? Čia Vinaleso avantiūra, trys taškai. Buvo arti. Galėjo įvertinti tinkamai šią situaciją. O čia geras perdavimas. Puikus derinys. Masiuliu dabar. Ne, Vinalės ir žaidžia vieną. Ne, kokia nesąmonė. Jau baigai tik vat Kailą Vinalėsą. Artis prieš Barnėsą. Ir dabar jau reikėjo gal ir Jusikui pabandyti dar kartą sužaisti, bet štai tokį metimą grįžo prie jos Skučas. Oi, koks nevykęs perdavimas. Skučas laukė, nesulaukė to perdavimo ir varžovų klaidos dabar dar. O, Šulskis pasiema kamuolį ir taškai. Kokie Maričius. Kamuolį. Vinalėsas įmeta kamuolį Normantui. Gerai, Maričius mato aikštelę ir Lipkevičius pataiko tritaškį metimą. Dvi komandos dabar į lengvą kaosą yra įkritusios. Vinalėsas. Šiandien vienas prieš vieną. Greitos atakos reikia Juventus komandai. Išmeta iš trijų taškų zonos ir pataiko. Ir pataiko Šulskis. Galvoju, Vinalėsas pataiko baudos metimą ir tai galimybė. Ilgo reikėjo perdavimo. Ilgo. Ilgo reikėjo. Lietkabelis išplėšė pergalę 78-76.